tarp komandų 6 taškai ir laiko vis mažiau ir mažiau. Rasys dar kartelį iš toli, pataiko Deividas Rasys ir tai gali būti viskas. Štai tokia Deivido Rasio atkarpa, du tolimi metimai ir kokia klaida gynyboje dabar pasižiūrėkite. Nei gyvos dvasios aplink Deivido Rasį nebuvo. Remigijus Bardauskas šios minutės per pertraukėlės metu turėtų savo komandos gynybą sudraskyti į skutelius.